Pastaruoju metu Vilniuje daugėja nekilnojamojo turto objektų, kurių vertė viršija milijoną eurų. Gali būti, kad paveldėdami tokį turtą šeimos nariai, išskyrus sutuoktinį, valstybei turės sumokėti gerokai daugiau mokesčių. Seime siūlomas paveldimo turto mokesčio įstatymo pataisos, kuriomis norima įvesti vadinamąjį milijonierių mokestį. Tai reiškia, kad nuo paveldėto milijoninio turto tektų mokėti 20% gyventojų pajamų mokestį. Šiuo įstatymu mes iš tikrųjų viduriniai klasė, jeigu taip galima sakyti, mažina mokestį, tai yra 300 tūkstančių paveldimos sumos ar vertės yra apmokestinama lengvatiniu 5% GPM tarifu, tuo tarpu išimtis, kai jau yra paveldima virš milijono, yra naikinama ir paliekama tik sutuoktiniui, nes pora, vyras ir žmona, iš tikrųjų turtą uždirba kartu, o visi kiti artimi giminaičiai paveldė jau turėtų sumokėti gyventojų pajamų mokestį. Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkui Mykolui Majauskui toks socialdemokratų siūlymas kelia abejonių. Esą naujojo mokesčio turtingieji imtų vengti, o tai padaryti būtų nesudėtinga. Šiuo atveju pritaikant didesnius tarifus, paveldint didelės apimties turtą, bus galima išvengti mokesčių įdedant tą turtą į įmonės, į fondus ir tokiu būdu dovanojant ar perleidžiant akcijas ar fondų vienetus. Taigi, nors ir pati idėja yra sveikintina, bet jos realizavimas, man atrodo, kad nepasieks tos idėjos, kurie remiantis yra teikiamas šis įstatymo projektas. Lietuva yra maža ir ekonomika. Tapti kitos šalies mokesčių rezidentų nėra sudėtinga. Ar tai būtų kita Europos Sąjungos šalis, ar netgi trečioji šalis. Beje, nemaža dalis turtingų Lietuvos žmonių jau yra ne Lietuvos mokesčių rezidentai. Ir atitinkamai to mokesčio išvengti būtų pakankamai nesudėtinga. Tai milijonierių mokestis gali sąlygoti tai, kad paprasčiausiai milijonierių Lietuvoje sumažėtų. Siūlymų dėl mokesčių keitimo turi ir šalies vadovas. Gitanas Nausėda siūlo 50 eurų didinti neapmokestinamųjų pajamų dydį. Anot prezidento, tai skatintų žmonės po pandemijos aktyviau įsitraukti į darbo rinką. Užimtumo tarnybos duomenimis darbo lygis 14%. Oficialus nesiekia ne 10%, tai tas skirtumas yra tie žmonės, kaip prašiausiai, dirba turbūt kažką nelegaliai, neformaliai ir tik tai susiregistravo, norėdami gauti, ar tai nedarbo paieškos išmoką ar kitas socialinės garantijas. Tai iš tikrųjų, kuo mažesnis yra apmokestinimas darbo jėgos, tuo didesnė paskata tiem žmonėm įsilieti į darbo rinką. Vis dėlto prezidento siūlymui valdantieji neskuba pritarti. Premjerė Ingrida Šimonytė pareiškė nesuprantanti, kokias problemas šalies vadovas taip ketina spręsti. Finansų ministrė sako, kad mokesčių iniciatyvos turėtų būti labiau aptartos. Visos iniciatyvos, kurios yra nukreiptos į valstybės pajamų mažinimą, turėtų būti labai stipriai apsvarstytos, išanalizuotos ir pasvertos. Ir apskritai, kalbant apie tą prezidento gerovės valstybės matymą, man atrodo, turėtume kalbėti apie tai, kad daugiau būtų perskirstoma per valstybės biudžetą, nes mūsų biudžeto pajamų santykis su bendruoju vidaus produktu yra vienas iš mažiausių Europos Sąjungoje. Pirminiais finansų ministerijos skaičiavimais padidinus neapmokestinamųjų pajamų dydį valstybės biudžetas netektų apie 80 milijonų eurų. Reporterė Enrika Gecaitė, Vilnius.